Sveiki visi, sugrįžę į mano kanalą. Iš tikrųjų, aš ir pati stebiuosi, bet kartu ir labai labai džiaugiuosi čia vėl sugrįžusi. Viena iš priežasčių, kodėl aš šiek tiek buvau atitolusi nuo savo kanalo, tai buvo mūsų vestuvių planavimas. Pagalvojau, kad būtų visai smagu sugrįžti po pertraukos į savo kanalą, būtent su video apie savo vestuvių planavimą. Ir galbūt pasidalinti kažkokiais tai patarimais ar mūsų šeimos atradimais, kurie galbūt kažkaip padėtų arba patartų, kaip organizuoti vestuves ir su kuo įmanoma susidurti organizuojant vestuves, kokios tos vestuves, kaip jas rinktis ir panašiai. Ir pradėti šitą video norėčiau nuo to, kad visa tai, ką aš kalbėsiu ir kaip kalbėsiu, tai yra absoliučiai mūsų asmeninė patirtis ir tai yra absoliučiai mūsų požiūris, kaip mes įsivaizduojame, kaip tai turėtų būti, kaip mes nusprendėme daryti, kaip planavome ir panašiai. Ir labai tikiuosi, kad iš šio video pasimsite tik tai, kas jums artimiausia širdžiai ir tai, kas yra pozityvu. Ir pradžiai tikriausiai reikėtų trumpai apie tai, kaip vyko mūsų vestuvės ir kaip mes nusprendėme jas daryti. Tai mūsų šventė vyko spalio 8 dieną ir mes tuokėmės Birštone. Po metrikacijos ir bažnytinės ceremonijos mes darėme trumpą priėmimą su draugais, šampanu ir užkandžiais. Ir po fotosesijos vakare mes likome Birštone tik su mūsų šeimos artimiausiais nariais ir turėjome šventinę vakarienę bei savaitgalį su šeima. Tai taip daug maž atrodė mūsų ta šventė labai labai trumpai, nuo toliau aš eidama tam tikrais žingsniais per visą vestuvių planavimą pateiksiu daugiau kažkokių detalių ir savo įžvalgų būtent vestuvių planavime. Ir tikriausiai bet kokios vestuvės pradedamos planuoti nuo klausimo, kada pagaliau reikėtų apie tai pradėti mąstyti ir priimti kažkokius konkretesnius sprendimus. Ir mano nuomonė gyvenime būna taip, arba būsimos nuotakos, arba jaunikiai abu turi kažkokią iš karto viziją, visą gyvenimą galbūt gyvena tą viziją, kaip jie įsivaizduoja tą didžiąją savo dieną. Arba yra žmonės, kurie tiesiog susižadėjo pradeda mąstyti, kaip vis dėlto jie norėtų daryti tą šventę. Tai mūsų atveju aš niekada neturėjau vizijos, kaip aš įsivaizduoju tą savo didžiąją dieną, kaip aš turėčiau atrodyti, ir kokia suknelė būtų, kur tai turėtų vykti, kokiu metu laiku ir panašiai. Todėl mes apie savo vestuves pradėjome galvoti geri metai prieš joms įvykstant. Ir tai būtų tikriausiai viena pagrindinių mano rekomendacijų, kuo anksčiau pradėti kalbėtis apie vestuvinę dieną. Ir kodėl aš taip sakau? Tikrai, tikrai ne dėl to, kad vestuvės turi būti kažkas wow, įspūdingo, suplanuoto nuo A iki Z, kiekvieną detalį, kiekvieną akimirką. Ir tam jūs turite aukoti savo visą laisvą laiką ir panašiai. Jokių būdų ne. Mano rekomendacija, kuo anksčiau pradėti kalbėti su savo antrąja puse, kokių jūs vestuvių norite vien tam, kad laikui bėgant ir kuo daugiau kalbantis, kuo daugiau matant, analizuojant ir skaitant ir, nežinau, kalbantis su draugais, kurie susituokia ir ketina tuoktis, jūs labiau gryninsit savo idėją. Ir taip nutiko ir mūsų atveju. Ir mes pradėjome vestuves su ta idėja, kad tai bus ir didelis balius su draugais, galbūt su nakvyne ir mes labai norėtume galbūt daryti tą tokią didelę tradicinę puotą. Bet kuo daugiau mes kalbėjomės, kuo daugiau mes domėjomės ir mąstėm apie tai, kas mums yra svarbu ir aktualu, labai labai daug dalykų atkrito. Ir laikui bėgant atkrito visą tai, kas yra, tarkim, populiaru, visą tai, kas yra madinga, visą tai, ką, tarkim, mėgsta ten, nežinau, pažįstami kažkokie, arba tai, kaip žmonės tuokiasi šiuo metu ir panašiai. Ir visą tai atmetus tai, kas yra įdomu kitiems, mes likome prie varianto, kuris yra artimas mums ir kuris atspindi labiausiai mus, tai yra mano vyra ir mane. Ne mūsų šeimas, ne mūsų draugus, ne mūsų kažkokius pažįstamus ar žmonės, kuriems norėtume kažkaip pasirodyti. Mūsų diena turėjo atspindėti tik tai mane ir jį. Ir todėl mes iš visų variantų atmetėm labai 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 daug detalių, labai labai daug niuansų ir iš populiarintų dalykų, kurių mums nereikėjo, mes likome prie būtent labai intimios
mažos, kuklios, bet labai labai nuoširdžios šventės. Taigi, kaip ir minėjau, mano pagrindinė rekomendacija, kuo anksčiau pradėti kalbėtis apie tai, ko jūs norėtumėt, nes iš tikro, kuo daugiau jūs apie tai šnekės, tuo daugiau variantų atkristi ir tuo mažiau jums reikės, tarkim, dėl kažko gailėtis ar mąstyti, kad galbūt po vestuvių būtumėt darę kažką kitaip. Antrasis aspektas, apie kurį aš norėčiau pašnekėti, tai yra bažnytinė santuoka. Ir šioje vietoje tikriausiai bus įdomiausia paklausyti manęs tų, kurie, tarkim, taip kaip ir mes, gyvena užsienyje, bet nusprendė ar nuspręs tuoktis Lietuvoje. Taigi mes iš karto žinojame, kad mes tikrai norime savo santuoką įteisinti bažnytinę ceremoniją. Ir mes apie kažkokią metrikaciją, kol plačiau nesidomėjome, visiškai nemąstėme, nes Lietuvoje taip yra, jeigu tokiesi bažnyčioje, jis sutvarko visą dokumentiką ir realiai tuoktis metrikacijoje nebėra reikalo. Ir mes laikėmės tos nuomonės, kad mes tuoksimės tik bažnyčioje, iki tol, kol mes nesusiskambinome pirmą kartą su savo būsimu kunigu ir nesužinojome, kad gyvenant užsienyje metrikacinė santuoka yra privaloma. Tai turi vienį tuoktis Lietuvoje arba prieš bažnytinę, arba po bažnytinės santuokos, metrikacija yra privaloma. Tai tas yra labai labai svarbus akcentas tiems, kurie planuoja savo vestuves Lietuvoje. Tai žinokit, kad tik bažnytinės ceremonijos, jeigu nuspręsite bažnyčioje tuoktis, neužteks, teks rinktis ir metrikacijos skyrių. Bent jau mūsų kunigui tai, kada vyks metrikacija, jam didelės reikšmės neturėjo. Aišku, jis visada rekomenduoja tai daryti prieš bažnytinę santuoką, vien dėl to, kad viskas būtų paprasčiau. Ir mums labai labai pasisekė tai, kad mūsų Birštono metrikacijos skyrius tuokė poras prie pat mūsų bažnyčios, kurhauzo pastate. Todėl realiai mums nereikėjo niekur važinėti ir mes padarėm tiesiog valandos tarpą tarp ceremonijos metrikacijoje ir ceremonijos bažnyčioje ir mes viską puikiai komponavom ir atlikom tą pačią dieną. Dėl bažnytinės santuokos pasirinkimo, tai čia yra visiškai asmeninis reikalas ir aš šitos vietos nenorėčiau kažkaip agituoti ar kaip tik neagituoti. Tiesiog noriu pasakyti, kad bažnytiniai santuokai, kaip ir puikiai mes visi žinom, būtinai yra jaunavedžių kursai. Ir vėlgi tie, kurie gyveno užsienyje, galbūt bus naudinga žinoti tai, kad šiuo metu jau tikrai įmanoma jaunavedžių kursus lankyti nuotoliniu būdu, tai darėme ir mudu su vyru. Ir iš tikro šeimos centras yra labai, bent jau mūsų atveju buvo labai labai malonus ir kompetentingas ir suprantantis mūsų visą situaciją ir kad mes negalime priskraidyti į tuos kursus. Todėl mes papuolėme pas labai labai nuostabią moterį, kuri su mumis bendravo elektroniniais laiškais ir žodžiu, mes visas temas sprendėme namuose su sesviniais, kuriuos jie mums atsiuntė irgi nemokamai, be jokių problemų atsiuntė čia į Belgiją ir žodžiu, mes ruošėmės individualiai ir tiesiog bendravome, siuntėme jai daromas temas ir galiausiai jau atlikę visas užduotis, mes važiavome patį šeimos centrą parskridę į Lietuvą ir ten buvo tas finalinis susitikimas, aptarimas, bet viskas vyko labai sklandžiai, labai maloniai ir iš tikro nors pradžioje mes buvom gana skeptiškai nusiteikę apie tos kursus, be galo džiaugiamės, nes tų kursų metu labai daug medžiagos yra tokios, kuri galbūt ne visada bus naudinga arba kuri yra tokia teoretinė, tarkim. Bet iš tikro, sprendžiant tuos kursus, mes palietėm tam tikras temas, kur atrodo po šitiek metų gyvenimo kartu, mes vis dar nebuvom, tarkim, aptarę kažkaip. Tai labai labai iš tikro įdomus dalykas ir vertas. Ir tikrai, tikrai nereikia bijoti lankyti tų kursų. Ir ar kažkaip jaudintis dėl to, kad, tarkim, jūs gyvenat užsienyje ir bus sudėtinga kažkaip važinėti ar kažkas, viskas yra įmanoma. Ir mes susidūrėme, kad Lietuvoje žmonės yra labai labai maloniai priimantis ir labai lengvai išsprendžiantis įvairias problemas. Tai žodžiu, tik vienas dalykas, ką aš noriu paminėti, labai svarbus renkantiems santuoką bažnyčioje ir gyvenantiems susiniai yra tas, kad jums reikės visų dokumentų ir leidimų iš bažnyčios jūsų parapijoje, ten, kur jūs gyvenat užsienyje. Ir čia Belgijoje, bent jau kur mes lankėmės bažnyčioje, mums reikėjo labai labai daug dokumentų, užpildyti didžiausią klausimyną su smulkiausia informacija apie mus ir mūsų
krikštus ir komunijas ir tėvų adresus ir taip toliau, tai žodžiu, būkit pasiruošę visą tą informaciją žinoti ir jeigu neturėsite kažkokių lengvesnių būdų praeiti visą šitą dalyką, tai tam reikės šiek tiek atsidėti ir paskirti ir laiko paieškoms įvairiausių dokumentų ir informacijos. Trečiasis dalykas, apie kurį norėčiau pašnekėti, tai yra investicijos taškų pasirinkimas vestuvėse, jeigu galima taip sakyti. Mūsų nuomonė nėra reikalinga planuojant vestuves, skirti visiems dalykams pačią didžiausią savo biudžeto dalį ir nereikia akcentuoti per daug kažkokių tai, tarkim, smulkmenų, kurios, tarkim, neturi kažkokios labai didelės reikšmės, kaip pinigų didelis leidimas, tarkim, kažkokiam paauksuotom kortelėm ar panašiai, kurios po vestuvinės dienos dažniausiai keliauja į šiukšlinę ir jūs tikrai tų visų instaliacijų ir dekoracijų nepasiliksit po vestuvių ir tikriausiai per visą tą jaudulį pusės dalykų net nepastebėsit. Todėl mes nusprendėm investuoti savo vestuvėse ne į kažkokius tai maistus ir super duper fancy patiekalus, ten, nežinau, gyvus muzikantus ir panašiai, mes nusprendėm investuoti į tai, kas liks su mumis ir visam mūsų gyvenimui, tai mes nusprendėme, kad mes neribosime savo biudžeto rinkdamiesi vestuvių fotografą ir neribosime savo biudžeto rinkdamiesi vestuvinius žiedus. Tai vestuvių fotografą mes pasirinkom patį nuostabiausią ir iš tikrųjų be proto džiaugiuosi, tai yra Lina Žukauskas. Ir pagrindinė rekomendacija renkantis vestuvių fotografą iš mūsų pusės yra ta, kad reikia rinktis ne tai, kas yra, tarkim, nežinau, populiaru arba tai, ką mėgsta vienos ar kitos poros, reikia rinktis tai, kurio braižas yra artimiausias jums. Tai mano rekomendacija, renkantis fotografą, kuo daugiau analizuoti jo darbų, žiūrėti jo profilį, portfolio kažkokį darbų ir tiesiog matyti, kas artimiausia jūsų širdžiai, kaip artimiausiai, kuris fotografas artimiausiai pateikia tą vestuvių dieną, būtent taip, kaip jūs ją įsivaizduojat. Taigi mes rinkomės tarp keletos variantų ir mes pasirinkome Eliną Žukauską ir iš tikrųjų esam be proto laimingi jį pasirinkę, nes jos stilius ir suvokimas, kaip tai turėtų vykti ir kaip tai turėtų atrodyti, idealiai atitiko mūsų įsivaizdavimą. Ir iš tikrųjų vis dar laukiam galutinių nuotraukų, bet jau gaunam pirmasis ir esam labai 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 laimingi rezultatu. Ir rekomenduojame tikrai nepagailėti laiko ir pabendravimo, pamąstymo, kažkokių tai diskusijų, renkantis būtent vestuvių fotografą. Ir antras dalykas, į ką mes norėjome investuoti, tai yra vestuviniai žiedai. Ir jie taip pat turėtų simbolizuoti jūsų porą ir jūsų įsivaizdavimą, kas tai yra santuoka, kas tai yra meilė. Ir mes darėme žiedus pas juvelyrus, mes nenorėjome jų rinktis tiesiog parduotuvėje ir nors jie yra dizainu labai labai paprasti, bet jie būtent yra taip, kaip mes įsivaizdavome, nes mes dalyvavome jų gaminimo procese, tai yra simbolis mūsų santuokos, todėl mes norėjome, kad tai būtų ypatingas procesas ir ypatingas rezultatas. Taigi tai buvo du aspektai, į ką mes investavome ir kur mes savęs neribojome. Iš savo pusės ir patirties galiu pasakyti, kad tikrai neverta apsikrauti savęs ir spausti savęs, investuojant į tam tikrus dalykus, kurie turi tik vienkartinę kažkokią reikšmę, kurie galbūt bus užfiksuoti vestuvių nuotraukose ir tai nebus atspindintis pačios vestuvių esmės. Ir ketvirtasis dalykas, apie kurį aš norėčiau pašnekėti, tai bus, tarkim, kažkokių tai niuansų aptarimas ir kuriuos būtų labai gerai apgalvoti prieš vestuves, kad tiesiog nebūtų kažkokio tai, nežinau, kažkokių tai nemalonių pauzių arba kad būtų kažkokių nemalonių, nebūtų kažkokių nemalonių nesusipratimų ir panašiai. Tai tarkim, mes rinkomės vestuvės rudenį ir mes iš karto žinojome, kad tuokėmės Lietuvoje, kur lietus ir šaltas oras ir vėjas yra neprognozuojami net ir pačią vasarą, todėl mes iš karto mąstėme, kad gerti, tarkim, šampaną ir sveikinti su svečiais prie bažnyčios mes tikriausiai negalėsim, dėl to, kad prognozuoti oro mes negalim. Ir iš karto po bažnyčios mūsų visi svečiai ir mes ėjome į restoraną esantį šalia, kuriame ir vyko vakarienė su šeima ir ten gėrėme šampaną ir vaišinomės užkandžiais.
Tai tas dalykas yra labai labai svarbus apmąstyti, ar oro sąlygos, bet kokios oro sąlygos nedarys kažkokios įtakos jūsų svečiai, tarkim, nešals arba ant jų vestuvinių makiažų šukuosenų nelis lietus, jeigu renkatės šaltuoju metu vestuves. Antrasis dalykas iš viso apie tą šampano gėrimą būtinai išsiaiškinti su kunigu, ar jis leidžia prie bažnyčios gerti. Mūsų atveju mes iškart žinojame, kad mūsų kunigas į alkoholio vartojimą prie bažnyčios žiūri skeptiškai, todėl mes to varianto net nesvarstėme ir nestatėme kažkaip savo svečių nepatogią padėtį ir nenorėjome to daryti kažkaip slapta už tvoros ar panašiai. Todėl, kaip ir minėjau, mes visi keliavome į restoraną. Tą dalyką reikia apgalvoti. Antrasis dalykas, ką reiktų apgalvoti, yra bažnyčios puošimas ir ką daryti su tom puošmenom. Aš gal savaitę iki vestuvių apie tai visiškai nemąsčiau ir aš tiesiog susitariau su gėlininkėm, kokiu aš norėčiau daugmaž puokščių vestuvėse. Ir po to jos man labai labai protingai paklausė velykų savaitę ir paklausė, ar jūs žinot, kokios bus vestuvės iki jūsų ir po jūsų. Nes esmė tame, kad jeigu jūsų, tarkim, vestuvės vyksta antrą valandą, kaip mūsų, tarkim, vyko, o prieš jūs yra pirmą valandą ceremonija ir yra trečią valandą ceremonija, ką daryti su gėlių papuošimais, tarkim, ar kažkokiam žvakiam, jeigu jūs nusprendžiate daryti bažnyčioje, jeigu tuokiasi poros, dažniausiai jos galbūt irgi norės savo šventę puošti savo dekoracijomis, savo gėlėmis, tai ką daryti su tomis gėlėmis, kur iš viso dėti po bažnyčios gėlės, ar jūs jas paliekat bažnyčiai, ar jūs pasimate kažkaip su savimi. Tai mūsų atveju mes bendradarbiavom su fantastiškomis floristėmis Flower Power iš Alytaus ir jos pasirūpino ne tik bažnyčios papuošimu, bet ir po ceremonijos visas gėlytės gražiai surinko, todėl kad po mūsų buvo kitos vestuvės ir jie norėjo patys puošti bažnyčią. Tai tas visas gėlytės gražiai surinko ir pristatė mums į viešbutį be jokių kažkokių tai papildomų rūpesčių mums, be jokių ieškojimų, kur sumert gėlės ir panašiai, jos viskas suorganizavo. Tai aptarkit būtinai tą su savo, tarkim, kažkokiom gėlininkim, jeigu renkatės arba su bažnyčia, jeigu bažnyčia puošia. Būtent tai, kad nebūtų to nepatogumo ir jums ir galbūt kažkokiom kitom porom, arba jūs netytumėt į bažnyčią ir nematytumėt, kad jūsų bažnyčia bus papuošta dvigubai. Tai, žodžiu, šitas variantas, šitas aspektas yra tikrai svarbus ir labai labai rekomenduoju jį aptarti. Dar vienas aspektas, tai yra gėlių dovanojimas per vestuves. Tai, kadangi mes žinojame, jog po vestuvių mes iš karto skrisime ir mes neliksime Lietuvoje ilgai, ir žinojame, kad tų visų gėlių, kurias svečiai mielai atneštų mūsų vestuves, mes tiesiog neturėsime fiziškai kur jų padėti, nes po vestuvinės šventės mes važiavome su šeima į spa ir tiesiog bijojame, kad tos visos gėlės ir tas visas rūpestis ir grožis liks kažkur viešbutyje numestas ar panašiai, arba mums reikėtų važiuoti ten į tėvų namus ar kažkas tokio. Tai mes iš karto nusprendėme, kad per mūsų vestuves mes svečių gražiai paprašysime nenešti gėlių į mūsų vestuves ir mes pasirinkome variantą, tarkim, kad vietoj gėlių mums neštų loterijos bilietus, tai žodžiu, tai buvo kažkokia maža atrakcija, tarkim, ir svečiam, nes jie tikrai labai smagiai sugalvojo, kaip pateikti tos loterijos bilietus, kokius juos ir panašiai, ir ką rašyti sveikinime prie tų loterijos bilietų. Tai žodžiu, gavosi tokia maža atrakcija ir mums labai labai jį patiko ir mes labai labai džiaugiamės, kad neapsikrovėme nei patys, nei mūsų artimieji neapsikrovė tų gėlių sprendimų, kur juos dėti po vestuvių. Tai žodžiu, tokie yra, tarkim, kažkokie maži dalykai, kurie galbūt nėra tokie reikšmingi, bet patarčiau juos apgalvoti prieš vestuves ir tiesiog juos išsispręsti, kažkaip susitarti, kas jums padės šitose vietose, vien dėl to, kad kuo daugiau toje šventėje būtų pozityvumo ir kuo mažiau kažkokių tai būtinių problemų sprendimų. Tai taip daugmaž atrodo mūsų patirtis ir kaip atrodė mūsų vestuvių planavimas ir kokie aspektai mano nuomonė yra svarbus, į kuriuos reikėtų pažvelgti šiek tiek plačiau. O visa esmė, kurią aš noriu pasakyti su šito video, yra tai, kad vestuvinė diena tai nėra kažkoks tai teatro spektaklis. Jis negali būti surepetuotas nuo A iki Z, jis negali būti, nežinau, išmoktas tikriausiai eilutėmis, kas ką sako, kas kaip elgiasi. Todėl tikriausiai nereikėtų apsikrauti savęs nei planuojant per vestuves, prie vestuves, nei per pačias vestuves,
kažkokiais dalykais, kurie, tarkim, gali natūraliai įvykti. Ir tegu jie įvyksta, nes vestuvės yra gyvenimo kažkokia tai diena, o gyvenime būna visko. Ir gero, ir blogo, ir laukimo, ir skubėjimo, ir kažkokių nesusipratimų ar panašiai, bet būna labai labai daug geros emocijos. Todėl per vestuvės lygiai taip pačiai tikriausiai visų laukia įvairiausiai kažkokie nukrypimai, ar kažkas svarbiausia, kad visa tai neužgoštų pagrindinės vestuvės mės. Tai, žodžiu, tiek mano pašnekėjimo pirmajam po sugrįžimo video. Jeigu turite kažkokių tai klausimų ar kažkokių tai pastebėjimų, būtinai juos rašykite po video. Tikriausiai labai daug aspektų dar nepaliečiau, nes tai labai labai plati tema, bet tiesiog norėjau paakcentuoti tam tikrus dalykus, į kuriuos mano nuomonė verta atkreipti dėmesį planuojant vestuves. Ir jeigu jas planuojat, labai labai daug linkiu, kuo daugiau pozityvumo ir svarbiausia bendravimo dviese, tai yra sprendimų prieimimo dviese, kad jums abiems būtų gerai. Ir gražių vestuvių, ir gražių planavimų, ir labai labai linkiu, kad ta didžioji šventė apibendrintų jūs ir jūsų būsimą šeimą, ne ką kitą. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito pasimatymo.